Šiandien keliaujame į Sabilę, nedidelį, bet labai spalvingą miestelį Kurzemėje, Latvijoje. Sabilė garsėja sena istorija, vyno kalnų ir vyno gamybos tradicijomis, siekiančiomis ne vieną šimtmetį. Tačiau čia laukia ir daugiau netikėtumų. Tai pirmiausia jaukios gatvelės, sidras, lėlių sodas ir savita mažo Latvijos miestelio atmosfera. Tad pasižvalgykime, kuo Sabilė gali nustebinti šiandien. Taip, šiandien esame Sabilėje, nedidelėme Latvijos mieste, kuris yra Talšų savivaldybėje ir nutolęs į pietus maždaug 25 km nuo Talšų. Sabilė iš tiesų nedidelis miestas, apie 1500 gyventojų, tačiau yra realūs ir šiandienos viduramžiai, galima ir taip sakyti. Miestas pirmą kartą paminėtas istorinėse šaltinėse 1253 metais, vėliau pastatyta Livonijos ordino pilis. Miestas iš tikrųjų, ypač centrinė dalis, yra urbanistikos architektūros paminklas, iš tikrųjų įdomus, senovinis, įspūdinga pasivaikščioti nedidelio senamiesčio gatvelėmis. Ir be abejo, Sabilės pagrindinis simbolis yra vyno kalnas, taip vadinamas vyno kalnas, nes čia nuo viduramžių auginamos vynogės ir gaminamas vynas. Ir be to taip pat gaminamas sidras. Taip kad atvykus į Sabilę tikrai būtina paragauti tiek vyno, tiek vietinio sidro. Be to, miestelis yra išsidėstęs tikrai vaizdingame Abavos upės slėnyje. Iš tikrųjų įdomus, įspūdingas kraštovaizdis. Kaip visuomet pasivaikščiosime, papasakosime apie šį įdomų 21 amžiaus viduramžių miestą. Sabilė nedidelis miestelis vakarų Latvijoje, Kurzemės regione, priklausantis Talšos savivaldybei. Jis įsikūręs vaizdingame Abavos upės senslėnyje, vienoje gražiausių ir giliausių šios upės slėnio vietų. Pati Abava teka per miestą ir nuo seno darė didelę įtaką jo augimui bei kraštovaizdžiui. Sabilė išsidėsčiusi gana neįprastai, maždaug 4 km ilgio ruože abipus upės, tarp slėnio šlaitų. Dėl tokio reljefo čia susiformavo siauros vingiuotas gatvelės ir kompaktiška senoji miesto dalis. Tai tikras mažas Latvijos miestelis, pačioje Sabilėje gyvena apie 1400 žmonių. Tačiau jos istorija gerokai didesnė už patį miestą. Rašytinėse šaltinėse, kaip minėjome, Sabilė minima jau nuo 1253 metų, o senajame centre iki šiol išlikusi 15–19 amžių miestui būdinga užstatymo struktūra. Taigi, Sabilė vieta, kur pirmiausia norisi neskubėti, o tiesiog eiti palei Abavą ir pažinti miestelį iš arčiau. Per pačią Sabilės širdį teka Abavos upė, o abu miestelio krantus jungia tiltas, nuo kurio gerai atsiveria upės slėnis ir senoji miesto dalis. Abava čia yra ne tik graži kraštovaizdžio detalė,
Visa Sabilė susiformavo jos slėnyje, o upė iki šiol suteikia miesteliui ypatingo jaukumo. Abavos senasis slėnis laikomas viena vaizdingiausių Kuržemės vietų. Prie pat upės įrengta ir nedidelė poilsio zona, galima prisėsti, pasivaikščioti krantine, o vaikams čia netrūksta įvairių atrakcijų. Tai viena tų vietų, kur keliaujant po Sabilę verta trumpam sustoti, pasigrožėti upę, pažvelgti į miestą nuo tilto ir tiesiog ramiai pasimėgauti Abavos pakrantės atmosferą. Reikia pasakyti, kad Abava vakarų Latvijos upė vingiuojanti per vaizdingą Kuržemės kraštovaizdį. Ji teka per Sabilę ir yra Ventos baseino dalis. Upės slėnis išsiskiria stačiais šlaitais, žaluma ir vaizdingais gamtos kampeliais. Todėl Abava mėgstama keliautojų ir poilsiautojų. Sabilėje stovi taip pat nedidelė, bet išskirtinė Brinkėnų koplyčia, pastatyta 1780 metais Brinkų Pedvalis baronui Brinkėnui. Apvaliame pastate su 4 kolonų portiku galima įžvelgti perėjimą iš baroko į klasicizmą. Na ir šiandien koplyčia tikrai vienas įdomesnių Sabilės istorinio paveldo objektų. Sabilės architektūra puikiai atspindi mažo senojo Kurzemės miestelio charakterį. Istorinėme centre išlikusi 15–19 amžių miestui būdinga užstatymo struktūra, o vaikštant siauromis ir vingiuotomis gatvelėmis galima pastebėti senus namus, čerpinius stogus, dekoratyvias fasadų detalės ir senojo gatvių grindinio fragmentus. Čia, žinoma, nėra didingų rūmų ar plačių bulvarų. Sabilės žavesys slypi nedidelėme mastelyje, skirtingų laikotarpio pastatuose ir jų detalėse. Na ir visa tai kartu su kalvoto Abavos slėnio reljefu miesteliui suteikia jaukią ir itin savitą istorinę išvaizdą. Sabilės centras nedidelis, todėl jį patogiausia pažinti pėsčiomis. Čia iš karto pajunti seno Kurzemės miestelio charakterį. Kaip minėjome, siauros vingiuotas gatvelės, nedideli mediniai ir mūriniai namai, seni čerpių stogai bei vietomis išlikęs istorinis gatvių grindinys. Sabilės istorinis centras susiformavo prie Abavos upės ir šiandien yra saugomas kaip valstybės reikšmės urbanistikos paminklas. Žinoma, didelę įtaką miestelio išplanavimui turėjo ir neįprastas reljefas. Namams bei sodams vietos čia buvo nedaug, miestas augo siaurame ruože tarp Abavos ir aukštesnių slėnio šlaitų. Todėl Sabilė neatrodo taisyklingai suplanuota. Jos gatvės vingiuoja, kyla aukštyn ir leidžiasi žemyn. Vertingiausi XIX amžiaus pastatai išlikę Talšų, Ventspils, Rygos ir Kuldigos gatvėse, o visas senasis centras atspindi kelis šimtmečius trukusią miestelio raidą. Vienas ryškesnių pastatų pačiame centre buvusi Sabilės sinagoga. Šiandien čia veikia meno, kultūros ir turizmo centras, rengiamos parodos bei įvairūs renginiai. Na, o vos už kelių žingsnių Abavos upė ir tiltas, jungiantis abi miestelio dalis. Būtent čia geriausiai atsiskleidžia Sabilės savitumas. Tai nedidelis istorinis centras, kalvotas kraštovaizdis, seni namai ir ramus mažo Kuržemės miestelio gyvenimo ritmas. Sabilė, žinoma, nėra vieta, kurią reikia skubėti apžiūrėti. Čia daug įdomiau tiesiog pasivaikščioti ir pastebėti pačias mažiausias istorinės detalės.
Sabilės centras išsidėstęs aplink kelias pagrindinės gatves, kurios kartu formuoja miestelį. Rygas iela yra viena svarbiausių, čia rasime Sidro namus, parduotuves ir kavines. Kuldigas iela veda Kuldigos kryptimi, na, o netoliese yra lėlių sodas ir medinių žaislų muziejus. Strautų iela išsiskiria buvusią Sabilės sinagogą, kuri šiandien pritaikyta kultūros renginiams, kaip ir minėjome. Dar viena svarbi miesto ašis - Talšų iela, vedanti Talšų kryptimi. Na ir vaikštančiomis gatvėmis geriausiai suprasti patį šį miestelį, būtent Kuržemės miestelį, jo istorinį užstatymą ir ramų, neskubų gyvenimo ritmą. Sabilės evangelikų liuteronų bažnyčia, taip pat vienas seniausių miestelio istorinių objektų. Bažnyčia šioje vietoje stovėjo jau 16 amžiuje, o dabartinį pavydalą su romaninio stiliaus bruožais jį gavo 1876 metais. Pastato viduje, kaip teigiama, išliko itin vertinga 17 amžiaus sakykla, laikoma vienu seniausių Latvijos liuteronų bažnyčių interjero elementų. Dar įspūdingesnis yra bažnyčios varpas, nulietas 1450-aisiais, jis skamba iki šiol ir kviečia tikinčiuosius į pamaldas. Bažnyčios bokštą puošia ir 1651 metų vėjarodė. Sabilės vardo kilmė nėra visiškai aiški, tačiau istoriniai šaltiniai ir lingvistiniai tyrimai leidžia atkurti kelias pagrindinės hipotezes. Iki 1917 metų Sabilė oficialiai vadinosi Zabeln vokiškai ir tai buvo pagrindinis miesto pavadinimas vokiečių dokumentuose, žemėlapiuose ir žydų įrašuose. 1917 metų balandžio 15 dieną miestui suteikus oficialias miesto teisės, vokiškas pavadinimas Zabeln buvo pakeistas į latvišką formą Sabilė. Sabilės piliakalnis viena seniausių miestelio vietų, menanti laikus gerokai prieš Livonijos ordino atėjimą. Archeologiniai duomenys rodo, kad žmonės čia gyveno jau maždaug X amžiuje. Piliakalnis buvo įrengtas aukštoje, strategiškai patogioje vietoje virš Abavos slėnio, todėl nuo jo buvo galima stebėti apylinkes ir kontroliuoti svarbius kelius. Na, o šiandien gynybinių statinių čia nebėra, tačiau pats piliakalnio reljefas išlikęs, o užkopus į viršų atsiveria graži Sabilės, Pedvalės ir Abavos senslėnio panorama. Tai ne tik istorinis objektas, bet ir viena geriausių vietų pažvelgti į miestelį iš aukščiau, bei įsivaizduoti, kaip ši vietovė galėjo atrodyti prieš daugelį šimtmečių. Apžiūrime Sabilės muzikos ir meno mokyklą, įsikūrusią viename miesto kultūros namų sparne. Jos istorija prasidėjo 1991-aisiais, kai čia buvo įkurtas Talšų muzikos mokyklos filialas. Vėliau mokykla augo, o 2000 metais atidarius meno skyrių tapo muzikos ir meno mokykla. Šiandien čia vaikai mokosi groti įvairiais instrumentais, dainuoti, taip pat lavina savo gebėjimus vizualinio meno srityje. Nedideliam miesteliui tai itin svarbus kultūros ir kūrybos židinys. Švietimo tradicijos Sabilėje siekia daugiau nei šimtmetį.
Dar prieš Pirmąjį pasaulinį karą miestelėje veikė mokykla, o 1918-aisiais čia buvo įkurta 6 klasių pradinė mokykla, tuomet veikusi Rygos gatvėje. Tarpukariu Sabylėje veikė ir atskira žydų pradžios mokykla, todėl miestelio švietimo istorija buvo išties ganėtinai įvairi. Bėgant metams mokykla augo ir keitėsi, ilgą laiką veikė kaip Sabylės vidurinė mokykla, tačiau mažėjant vyresniųjų klasių mokinių skaičiui nuo 2017 m. rugsėjo ji buvo reorganizuota į Sabylės pagrindinę mokyklą. Šiandien Sabylės pagrindinė mokykla įsikūrusi Ventspils gatvėje ir joje mokiniai mokosi nuo 1 iki 9 klasės. Mokykla vykdo ne tik bendrojo pagrindinio ugdymo, bet ir specialiojo ugdymo programas. Taigi daugiau nei 100-metį besitęsianti Sabylės švietimo istorija čia tęsiama ir šiandien. Sabylės miestelio pakraštyje Ventspils gatvėje įsikūręs Veco laikų muziejus. Senųjų laikų muziejus, kuriame sukaupta įvairių praeitį menančių daiktų kolekcija. Čia galima pamatyti 18-19 amžių kraičio skrynes, seną batsiuvių dirbtuvę, malūnų krumpliaračius, akmeninius ir betoninius kelio bei riboženklius. Muziejaus kieme dėmesį patraukia išties masyvūs seni įvairūs mechanizmai, inkarai, ir kiti jau ne vieną dešimtmetį skaičiuojantis daiktai. Išties įdomu ir naudinga taip pat apžiūrėti. Sabylėje yra viena tikrai neįprasta vieta – garsusis lėlių sodas. Nedideliame kieme po atviru dangumi čia įkurdinta apie 200 įvairaus dydžio rankų darbo lėlių. Jos stovi, sėdi, bendrauja tarpusavę ir tarsi gyvena savo mažame miestelyje. Lėlės gaminamos daugiausia iš šiaudų ir audinių, o kiekviena jų turi savitą aprangą bei charakterį. Vienos vaizduoja įvairių profesijų atstovus, kitos tiesiog kasdienio gyvenimo personažus. Čia galima išvysti muzikantų, amatininkų, miestelėnų ir daugybę kitų spalvingų veikėjų. Įdomu tai, kad lėlių drabužiai keičiami priklausomai nuo meto laiko, švenčių ar net oro, todėl sodas visada gali atrodyti šiek tiek kitaip. Ši neįprasta ekspozicija įsikūrusi Rygos gatvėje 17 visai netoli Sabylės centro ir garsiojo Vyno kalno. Lėlių sodas nėra didelis muziejus su bilietų kasomis ar ilgais informaciniais stendais. Tai veikiau jaukus, šiek tiek keistas, ir labai fotogeniškas kiemelis, kurį galima ramiai apeiti ir apžiūrėti kiekvieną personažą. Būtent tas paprastumas ir žaismingumas daro šią vietą išskirtinę. Vaikams čia smagu ieškoti įdomiausių lėlių, o suaugusiai dažnai sustoja dėl netikėtų kostiumų, veidų ar tiesiog kompozicijų. Tad keliaujant po Sabylę, lėlių sodas viena tų vietų, kurią sunku praeiti nepastebėjus. Čia miestelio istorija trumpam pakeičia fantazija, humoras ir beveik 200 tyliai savo gyvenimą gyvenančių Sabylės lėlių. Beje, sodo kūrėja Sabylės gyventoja Daina Kučerė. Idėja atsirado visai ne kaip turistinis projektas, o iš šeimos sumanymo pasigaminti žmogaus ūgio lėlių vasaros saulėgrįžos, būtent Lygo ir Jani šventėms. Vienas svarbiausių Sabylės simbolių, žinoma, Vyno kalnas, iškilęs maždaug 34 metrus virš miestelio ir Abavos upės. Vynogės Sabylės apylinkėse auginamos jau nuo viduramžių, o 17 amžiuje Kuršo ir Žiemgalos kunigaikščio Jokūbo laikais vynogininkystė čia dar labiau išplito. Iš vietinių vynogių gamintas vynas buvo žinomas ne tik kunigaikštystėje, bet ir už jos ribų. 20 amžiuje Vyno kalnas buvo atgaivintas,
1936 metais jo atkūrimą paskatino tuometinis Latvijos prezidentas Karlis Ulmanis. O dar vienas svarbus atnaujinimo etapas prasidėjo 1989 metais. Šiandien vynuogynas užima apie 1,5 hektaro. Čia auga maždaug 800 vynmedžių ir apie 30 skirtingų veislių, tarp kurių ypač paplitusi Latvijoje išvesta Zilga veislė. Be vynuogių kalne galima pamatyti ir persikų, abrikosų bei graikinių riešutmedžių. Sabilės vyno kalnas išgarsėjo ir tuo, kad buvo įrašytas į Gineso rekordų knygą kaip vienas šiauriausių vynuogynų po atviru dangumi. Nuo kalno taip pat atsiveria puikus vaizdas į Sabilę ir Abavos slėnį, todėl ši vieta tapo tikra miestelio vizitinė kortele. Pačiame Sabilės centre stovi išskirtinis istorinis pastatas, buvusi Sabilės sinagoga, kaip minėjome, šiandien tapusi meno, kultūros ir turizmo centru. Mūrinė sinagoga buvo pastatyta 1890 metais, nors jos pamatai pradėti kloti dar 1875. Iki Antrojo pasaulinio karo jie tarnavo vietos žydų bendruomeniai. Sovietmečių pastato paskirtis visiškai pasikeitė, čia buvo įrengta sporto salė, o pati sinagoga priklausė Sabilės vaisių ir daržovių fabrikui. 2000 metais pastatą įsigijo fondas Abavas Elėja ir skulptorius Ojers Arvids Feldbergs. Pradėta jo restauracija, atkurta ir sovietmečių išardyta balkono konstrukcija. 2016 metais sinagoga perėjo Talšų savivaldybei, o 2018-2020 metais buvo išsamei restauruota. Šiandien čia veikia Sabilės meno, kultūros ir turizmo centras, rengiamos vietos ir tarptautinių menininkų parodos, koncertai, kultūriniai renginiai, taip pat žinoma teikiama informacija miestelio svečiams. Pačiame Sabilės centre įsikūrė sidro namai, primenantis, kad miestelis garsėja ne tik vynu. Čia galima susipažinti su vietinio sidro gamybos tradicijomis, žinoma paragauti įvairių skonių ir atrasti dar vieną šio nedidelio Kuržemės miestelio veidą. Sabilės istorija, žinoma, prasideda gerokai anksčiau, nei jos vardas pasirodė rašytinėse šaltinėse. Abavos slėnio pakraštyje esančiame piliakalnyje žmonės gyvena jau maždaug 10-ame amžiuje. Čia buvo įtvirtinta gyvenvietė, o archeologiniai radiniai liudija apie amatus, prekybą ir žemdirbystę. 13 amžiuje šiose žemėse gyveno kuršiai, o rašytinėse šaltinėse Sabilės vardas pirmą kartą paminėtas 1253 metais, dalijant užkariautas Kuršo žemes. Vėliau kraštą valdant vokiečių feodalams, gyvenimo centras nuo senojo piliakalnio persikėlė arčiau Abavas. Prie čia pastatytos pilies kūrėsi amatininkų ir prekybininkų gyvenvietė. Nuo 1561 metų Sabilė priklausė Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystei. Ypač miestelis augo kunigaikščio Jokūbo laikais 17 amžiuje. Veikė linų audykla, malūnai, kalkių ir deguto gamyklėlės, plėtėsi vynuogių auginimas. 1795 metais Kuršas buvo prijungtas prie Rusijos imperijos, Sabilė tapo jo dalimi. Pirmasis pasaulinis karas Sabilę stipriai pakeitė, sumažėjo gyventojų, nukentėjo dalis pastatų, o nemažai žmonių buvo priversti palikti miestelį. Tačiau 1917-aisiais Sabilei suteiktos miesto teisės, o po Latvijos nepriklausomybės paskelbimo ji tapo jaunos Latvijos Respublikos miesteliu.
Gyvenimas pamažu atsigavo, veikė parduotuvės, amatininkai, ligoninė ir pramonės įmonės. 1936 metais pradėtas atkurti istorinis Sabylės vyno kalnas. Prezidentui Karlui Ulmaniui skatinant pietiniame šlaite buvo įrengtos terasos ir pasodinta daugiau kaip 1000 vynmedžių. Vyno kalnas ilgainiui tapo svarbiausiu Sabylės simboliu. 1941 metais nacistinės Vokietijos okupacijos metu buvo sunaikinta šimtmečius Sabylėje gyvenusi žydų bendruomenė. Sinagoga daugiau niekada nebeatliko savo pirminės paskirties. Pokario miestelio gyvenimas prisitaikė prie sovietinės sistemos, buvusi sinagoga buvo naudojama kaip sporto salė, vėliau kaip sandėlis. Vyno kalnas kurį laiką buvo prižiūrimas, tačiau vėliau sunyko. 1989 metais prasidėjo naujas jo atkūrimo etapas. Atkūrus Latvijos nepriklausomybę, Sabylė vis daugiau dėmesio skyrė istorinio paveldo, turizmo ir kultūros atgaivinimui. Nuo 1999 metų rengiama Sabylės vyno šventė, o restauruota buvusi sinagoga šiandien veikia kaip meno, kultūros ir turizmo centras. Šiandien Sabylėje gyvena apie 1500 žmonių, miestelis išsaugojo senąjį centrą, vyno kalną, piliakalnį ir Abavos slėnio kraštovaizdį. Taigi Sabylė nedidelis, bet labai savitas, Kuržemės miestelis, kuriame verta neskubėti. Čia istorinis centras, Abavos slėnis, vyno kalnas, senosios gatvės ir netikėtos vietos pasakoja skirtingas miestelio istorijas. Tad paliekame Sabylę su įspūdžiu, kad kartais būtent mažose miestelėse galima atrasti daugiausia netikėtų detalių. Keliaujant po Latviją, tokios vietos padeda geriau pažinti ne tik kaimyninę šalį, bet ir atrasti tai, kas sieja latvius ir lietuvius. Būtent bendrą Baltijos regiono istoriją, kultūrą ir žinoma artimą kaiminystę.